nenuotrauką. Žiauriai jau keliami arčiau liepsnos, o kad varginis laukti neprailgtų, kompaniją linksminti imasi dar vienas svečias. Jurbarko urėdas Faustas Lakys. Vakarienė jau netrukus visų pilvai gurgė iš nekantrumo. Išskyrus Svaro ir jo sūnaus Mykolo. Abu žuvies nemėgsta ir visiškai nevalgo. Man žebrinių perspektyva yra Mykolas ir baimė turbūt. Jeigu tik vienintelė vakarienė, tai bus ne kažką. Gurmanas ties praktiškai. Jeigu būtų kulinaras, tai daryčiau to žuvies. Blizgiančiais vyrais Svaro atsikalbinėjimo ir negirdi ir tiesia jam vieną žuvelę. Aš palaikysiu žuvį rankoje. Tai aš apačiau paimsiu viskas gerai. Procesas, kurį reikia pabandyti pačiam. Per vakar. Dabar turiu žiūrėti,